Vilniuje Vokiečių gatvė yra, sakykime, Amerikos, čia pavadintoks, centras. Eini į dešinę, Vilnius New Pocket. Direktorius nemoka lietuviškai, bet visur Lietuva po pasaulį pristatinėja, kas didžiulė blogybė Lietuvos vardo garsinimas, reiškia, visų prišaukia čia atejūnų. Tiesiai žiūrim, nu, sakykime, geriausių pasaulio aferistų pasiuntinio sorašo, reiškia, biblioteka. Aš galvoju, kad geriausi pasaulio aferistai Sorošai padarė kelis milijardus, reiškia, kai jis naudotų propagandą jų vardą, nes pas Sorošo konsultantas aš buvau prieš 15 metų nuvažiavęs. Tai man padėkojo iš pietską sumokėjau, Sorošas sako, niekad nesumoka. Vašingtonas. Aš dar noriu dabar reiškia, jo, trupučiu, kad dar sugrįšiu. Tai vat, per kiemą vaikšto, ten, kaip sakiau, Vokiečių gatvė žmonės, kur, sakykim, kai kurioje spaudoje rašo, kad jie yra CŽV, reiškia, Centrinės žvalgybos valdybos Amerikos agentai. Bet prieimo kabo vėliava istorinė, mūsų istorinė vėliava. O jais į kairę pusę yra Ukrainos institutas. Ką reiškia, ką gali daryti dabar tokiam centre Ukrainos institutas? Galvot, kaip padaryti plėsti įtaką Ukrainoje, ruošti agentus. Reiškia, tikslas atitinka. Dabar, reiškia, žiūrim, nu taip vadinasi, skinais, kustagalvis vadina, reiškia, 8-8 patriotai. Pernai kovo, 11 dieną ėjo eisena. Su kokia jie vėliava? Su mūsų istorinė vėliava. Prašė jie tokios vėliavas. Jam buvo pasakyta, kad karalystės naudai dar nieko nepadarėt, karalystės vėliavas jums nedos. Kai karalystė nusipelnysit, arba Lietuvos didžiąją kunigaikštystę, visi skustagalviai, žydai, negrai, arabai gali su tą vėliavą eiti, jeigu tai, sakykime, Lietuvos karalystė gerai. Bet šiuo metu dar buvo nenusipelnė. Jie ėjo su Lietuvos istorinė vėliava, kas iš esmės yra tas pats. Kad skinai reiškia daug yra rusų kilmės, lenkų kilmės, sakykime, spaudoje rašo, nes policija ten juos visus apklausė, išsitardė. Reiškia, rusiškom jėgom ta vėliava priimtina, tas ženklas priimtinas, jie ėjo apsisprendė, juos filmavo, juos traukė atsakomybin, jie rizikavo, jie aukojasi ir jiem ta vėliava tiko. Reiškia, Amerikai tinka, Rusijai tinka, ženklas, pagrindinis ženklas. Manau, kad ir ta mūsų, sakykime, Lietuvos džioji kunigaikštystė arba karalystė, manau, kad jiem tiks tada, kai jie tarpusavį užsirungs. Rusai neateis, globalistai, sakykime, nualins tie, kad daugiau nebenorės jau neklausyt. Ir tada reiškia, kai jau užsitūsis, dar negražesniais žodžiais reikia pasakyti, sakykime, bet nu, per eterį nesakysi, čia tarpusavį reiškia, ką tada daryti? Trečias variantas. Rusijai gaunasi buferinę zoną, mes Rusiją sužiminėti niekad neįsim. Jeigu Rusija puls, mes pirmi ginsim. Kaip visada būdavo, Napoleonas eido, pirmiausia per tą teritoriją eina, reiškia, vokiečiai, pirmas pasaulinis, antras pasaulinis, visą laiką tarp šito viduriuko, Lietuva, tik tai reikia skaityti, kad Lietuva su Baltarusija ir su Ukraina visada. Kai tik tai Rusija eina, reiškia, į tas teritorijas, pažiūrėkite per istoriją, tuoj pradeda vakarų Europą ruošti žygį į rytų Europą. Reiškia, kaip jau minėjau, 1795 metais paskutinis Lietuvos didžiosios kunigaikštystės padalinimas. Ir toj Napoleoną pradeda ruošti Rothschildai. Reiškia, tie patys Rothschildai, kur dabar, reiškia, vyną perka Rothschildų, reiškia, 5 strėlį tokia emblema, reiškia, tie patys, kur finansus organizuoja, reiškia, tie patys, kur čia Lietuvoje yra atstovų, tie Rothschildai pradeda kaupti pinigus, finansuoti Napoleono žygį į Maskvą. Paskui iš to biznį pasidaro. Tai reiškia, kai tik rusai padarė veiksmą į Lietuvos teritoriją, prasidėjo žygis į Rusiją. Pirmas pasaulinis karas, reiškia, 1905 metais, paskui paminėsiu, reiškia, buvo didysis Seimas, paskui paminėsiu, reiškia, konkrečiai apie tai, kam reikalas. Neužilgą prasideda pirmas pasaulinis karas. Toliau, reiškia, Rusijas reiškia, įėjimas į Pabaltį 39-40 metais, tarybų valdžios įvedimas. Hitleris eina į Rusiją. Tik tai, sakyme, anksčiau ten, jeigu Napoleonas ruošės prieš 14 metų, ilgai užtrukdavo. Tai pirmas pasaulinis karas ilgai neužtruko, Hitleris jau iš anksto ruošės, reiškia. Kaip tas organizuoja tie aferistai, kaip padaro, nežinau. Bet kai tik tai Rusija, reiškia, čia, taip ir atgal eina. Tai vat, sakau, šiuo metu vėl reiktų nelaukti rusų. Ir nesitikėt, ir kad tik tai jie čia neįtų, kad tik paskui jiems patiems blogai nebūtų. Ir reiškia, kada jau matys, kad šitas jau aišku, tada reiškia trečią variantą, ir manau, kad būtų priimtinas. Dabar reiškia, grįžtam prie juridinės padėties, kaip čia gaunasi.